Pirmasis Ford markės automobilis buvo parduotas 1903 metais. O per paskutinius 119 metų šis gamintojas mus apdovanojo tokiais automobiliais kaip Ford Mustang, Ford GT, Sierra Cosworth, Escort Cosworth ar legendinių Bronco. Tačiau šis gamintojas gamino ne tik išskirtinius automobilius, bet ėjo koja kojon su, na, įvairiais ekonominės klasės gamintojais. Ir šiandien mes apžvelgsim vieną iš šio gamintojo ekonominės klasės modelio, kuris vadinasi Ford Kuga. Na, Ford Kuga, kurią apžvelgėme šiandien, po kapotu slepia 1,5 litro darbinio tūrio benzininį varikliuką su 120 arklio galių, pavarų dėžė mechaninė, varantis ratai priekiniai, tačiau tokie automobiliai būna ir visais varomais ratais, na, o į aplinką išmetamos CO2 lygus 143 gramam vienam kilometrui. Pirmoji Ford Kuga pasirodė dar 2008 metais ir buvo gaminama 4 metus iki 2012, kuomet pasirodė štai šis modelis. Jis buvo gaminamas 7 metus iki 2019, o 2019 metais atsirado jau 3-oji karta, kurią ir šiandien galima įsigyti naujų automobilių pardavimo vietose. Tiesa, 2-oji karta, būtent 2012 metais, Euro NCAP saugumo bandymuose gavo 5 saugumo žvaigždutes iš 5. Skirtingų variklių su štai šio 2-os kartos modeliu yra 11. Pats silpniausias, na, tiksliau, du patys silpniausi, tai yra 1,5 litro darbinio tūrio su 120 arklio galių, vienas benzininis toks, kokį turime štai čia šiandien, kitas lygiai tokio pat darbinio tūrio, tiek pat arklio galių, tik tai dizelinis. Nuo autoplius.lt portale šiuo metu yra turbūt net ne viena dešimtis tokių automobilių. Galite rasti benzininių, dizelinių, varomų 2 ratais, 4 ratais, prastom komplektacijom, prabangiom komplektacijom. Žodžiu, jeigu ieškot, tai užeikit, nes tikrai rasite. Kalbant apie kėbulą, tai priekyje turime pakankamai griežtos formos priekinių žibintus. Jie nuo praeitos kartos dar truputėlį tapo kampuotesni. Tai čia turime dienos LED apšvietimą, kai kuriuose aukštose komplektacijose patys pagrindiniai žibintai taip pat bus LED-iniai. Ir aišku, turim chromo prisotintas groteles ir rūko žibintus apačioje. Automobilio ilgis 4,53 m, tai jis, na, sakykime, toks vidutinis, nėra labai ilgas. Prošvaisa 18 cm, o lyginant su dauguma SUV, tai jau yra pakankamai neblogas rezultatas. Iš detalių turim arko apsaugas, stogo bagažinės laikiklis, priekyje turime štai tokią visiškai jokios funkcijos neatliekančią apdailą, nuo per vidurį dar štai turim tokį įdomų kėbulo vingį. Na, o gale apskritai įdomių ar išskirtinių detalių praktiškai nėra. Turime integruotą stop žibintą, pagrindinius žibintus, kurie bent jau man yra gan keistokos formos, SUV tipo buferį, kablį ir, aišku, turim du duslintuvus, kurie šį kartą yra tikri ir puikiai atlieka savo darbą. Sėdus vidų, tai mus pasitinka, sakykime, toks ganėtinai paprastas interjeras. Nėra jokių išskirtinių dizaino elementų ar apdailų, štai čia turim tokią lyg truputėlį šviesesnę apdailą, bet sakyčiau, viskas čia labai paprasta, bet to pačiu ir neatgrasu, nes pakankamai jauku. Bet kokiu atveju pasižiūrėkim į detalių kokybę. Tai oi, čia kur dėdu alkūnės, labai minkšta. Čia, na, kiečiau, bet dar ne ypač kieta, viskas lyg ir gerai. Na, čia viskas kaip ir tikėjausi. Dabar pasižiūrėkim, ar čia yra traškutis. Na, traškėti stipriai netraška, bet čia tai tikrai judesėlis neblogas. Pačios sėdynės truputėlį kietokos, bet turiu pripažinti, kad pakankamai patogios, šiek tiek prilaiko iš šonų, o kietumas yra pakankamai gerai, nes tikėtina, kad ilgoj kelionį nugarą neturėtų pradėti skaudėti. Jos, aišku, kilnojasi, leidžiasi žemyn, traukiasi į priekį, stumėsi atgal ir atvirai pasakius, atsistumė taip toli, kad dabar pilnai sankabos pedalo net negaliu nuspausti. Tai vadinasi, didelis žmogus tikrai galėtų čia sėdėti patogiai. Plius, aišku, reguliuojasi ir vairas, jis keliasi aukštyn, žemyn, traukiasi į mane ir stumėsi tolin, tai dar padės patogiau nusistatyti vairavimo poziciją. Multimedijai šį kartą turim iš tikrųjų pakankamai gero dydžio, jis šiek tiek kitokia, truputėlį atnaujinto nuo pirmųjų 2-os kartos Kuga modelių. Nelabai turiu kur kabinėtis, nes veikia jį pakankamai greit, vizualizacijos gražios ir ryškios, visos reikalingos funkcijos yra, tai reiškia telefono, Bluetooth sąsaja, navigacija, nustatymai ir visa kita. Vienintelis dalykas, kur galbūt galėčiau prisikabinti, jeigu norėčiau, tai vairuojant šitus pagrindinius pasirinkimus pasiekti gali būti gan sudėtinga, nes jie yra apačioj.
Bet šiaip, na, įpratus tai neturėtų būti didelė problema, tai žodžiu, multimedijai dėdu didelį ir gražų pliusą. Mūsų išbandomai kūgoj komplektacijai nėra galinio vaizdo kameros, tai vaizdo per ją parodyti negaliu, tačiau čia įsijungia atbulinę pavarą, turim parkavimo jutiklius, kurie ne tik tai pipsi, bet ekrane dar ir matom mažėjantį atstumą iki objekto, kas yra pakankamai patogu. Na, o klimato kontrolė, aišku, įprastoje vietoje, po multimediją štai čia. Apie valdymą neišsiplėsiu, jis paprastas, viskas valdoma fiziniais mygtukais, tik paminėsiu, kad jeigu ieškosi tokiam automobilį start-stop funkcijos išjungimo, jis taip pat slepiasi štai čia. Vairuotojo rodmenys, žinoma, yra analoginiai, čia visiškai įprastai turim spidometrą, tachometrą, kuro likutį ir temperatūrą. Vidury, viršuje dar turim ir spalvotą borto kompiuterį, kuris savyje talpina gan nemažai važiavimų reikalingos informacijos, o aišku, tas borto kompiuteris valdomas multifunkcinio vairo pagalba. Pernant prie vairo, jis, nors ir man nėra labai gražus, bet čia aišku skonio reikalas, visgi lietimui yra malonus, nedidelis, ko jisai man patinka. Kaip minėjau, multifunkcinis, štai šie mygtukai valdo multimediją, štai čia borto kompiuterį, o štai čia esantis dar ir autopilotą. Ir pabaigoje, žinot, dar noriu pagirti Fordą už gražų ir jaukų melsvą apšvietimą. Tai durys, turim po tokią, na, ne per daug didelę dėtuvėlę, šalia kurios yra vieta įdėti buteliui ar dideliam podeliu, kas yra pakankamai patogu, bet dar du papildomus podelių laikiklius turim čia, turim tokią vietelę, kur pakankamai patogiai įsideda mano telefonas, mažą dėtuvėlę raktelį, tada porankyje turim mažą dėtuvę, dvi USB jungtis ir dar gilę dėtuvę, maždaug štai tokią gilę, turim vietą, kurios nupiešti akinukai, tai sakykim, kad akinius mes čia ir įsidėsim. Ir aišku, turim pagrindinę lietuvę štai čia, kur yra sąžiningo dydžio tikrai. Gerai, pažiūrėkim į galą. Na, situacija neideali, bet tikrai netragiška. Mano pėdom vietos labai labai daug, čia galiu biškį pabreikdensint. Keliai dar nesirėmė į sėdynę, viskas lyg ir gerai. Nuo mano galvos iki lubų maždaug 3 pirštai, tai irgi kaip ir sėdėt galiu patogiai. Sėdynė, kaip matot, atsilenkė, ją galima padaryti štai taip, bet pirmyn atgal jį nesistumdo. Turiu pasakęs, neįsivaizduoju, kodėl turėčiau sėdėti taip, kai galiu sėdėti štai taip. Toliau, 12 voltų jungtis, po kišenėlį už kiekvienos sėdynės, tada dvi vietos ISOFIX sėdynės tvirtinimui, kabliukas triukiai, o geriausia dalis, kurie mėgausis jūsų vaikai ir augintiniai, tai langas atsidaro iki pat apačios. Nice! Bagažinės talpa 456 litrai ir čia kūga tikrai nėra rinkos lyderis, nes pavyzdžiui Sportage'o bagažinės talpa 491, o Tiguano, kuris yra vienas pagrindinių konkurentų, net 615 litrų. Taigi, dugnas nėra dvigubas, tai čia nieko neįsidėsit. Štai čia taip pat irgi yra nemažas kampas, tai sunku krovinį ištraukti bus gan sudėtinga. Turim tvirtinimus sunkiam kroviniui, džiugu, kad turim bent porą kabliukų pirkinių krepšeliam. Turim 12 voltų jungti, turim mygtuką, kuris du kartus paspaudus duoda mums kablį. Ir turim atsilenkiančias sėdynės, bet atlenkus sėdynės susidaro labai didelis kampas, tai sunku krovinį stumti bus ko gero tikrai sudėtinga. O dabar trys pagrindinės šiam automobiliui pasitaikančios problemos. Variklio bei oro kondicionieriaus radiatoriai dažnai užsikemša nešvarumais. Dažnai pasitaiko parkavimo asistento gedimų. O dizeliniuose modeliuose pasitaiko gedimų su turbinomis. Išvažiavusi kelią pradėsiu nuo to, kad visų pirma man patinka vairas ir stabdžiai. Vairas sukiojasi tikrai lengvai, stabdžiai jautrus ir geri, tai duoda užtikrintumo jausmą. Valdymas su automobiliu yra tikrai neblogas, nes važiuoklė yra gan standi, vairas klauso mano perdodamų judesių ir, na, važiavimas yra neblogas. Posūkį lyg ir toks ateina jausmas, kad nebijau nuslysti į šoną. Aišku, situacija nėra ideali ir jeigu pabandžius tokį automobilį standumo dar pritrūktų, tai rekomenduoju rinktis ST-Line versiją, nes toj versijoje gausit šiek tiek standesnį važiuoklį. Kalbant apie minkštumą, na tai šitas automobilis yra tikrai į standesnių SUV automobilių pusę, nes pervažiuojant per kažkas tai duobes, galiniai keleiviai šiek tiek tikrai susipurto, o jeigu važiuotume labai duobėtų kelių ar kažkokiu tai žvyrkeliu, tai drebėtų ir visas kėbulas, ir lašinukai esantis ant jūsų kartu su to kėbulu.
Pavarų dėžė, 6 pavarų, mechaninė, sankaba truputėlį jautroka, visgi čia yra benzinu varomas modelis, tačiau pačios pavaros jungiasi labai švelniai, esu patenkintas. Ir dar fakto dėlį paminėsiu, kad toks automobilis gali turėti tik 6 pavarų greičių dėžę, tačiau ji gali būti tiek mechaninė, tiek automatinė. Sąnaudos su štai tokiu mūsų vairuojimu 1,5 litro darbinio tūrio benzininiu varikliu bus apie 8,5 litro 100 km, kas, na, tokio tipo automobiliui nėra blogas rezultatas, bet jeigu važiuojat labai daug kilometrų, aišku, norisi kuo mažesnių sąnaudų, tai tada tokiu atveju rekomenduoju rinktis alternatyvų 1,5 litro darbinio tūrio dizeliuką, tada sąnaudos turėtų siekti 6, agresyviau važiuojant gal 6,5 litro. Na, o kalbant apie matomumą, iš tikrųjų labai daug kur kabinėtis negaliu, nes galinis langas platus, šitie langai platus, vidurdėliai dideli. Atradau 2 minusus, tai yra platokas priekinis statramstis, tai išvažiuojant į intensyvo eismą galbūt galėtų susidaryti nedidelė nematomumo zona. Ir kitas dalykas, centrinė konsolė labai ilga, tai ko gero parkuojantis ir arti stumiant priekinį automobilio dalį norėtųsi truputėlį pasikelti ir pasižiūrėti, ar aš tikrai nieko neatsitrenksiu. Aišku, jeigu komplektacijų yra parkavimo įtikliai, tai tada šitos problemos jau kaip ir nelieka. Na, kalbant apie garso izoliaciją, tai situacija iš tikrųjų yra pakankamai gera, lyginant su kitais tos pačios klasės automobiliais, nes vėjas lyg ir truputėlį girdisi važiuojant 90 km per valandą greičiu, bet taip labai labai nedaug. Variklis girdisi tik tai tada, kai stipriai spaudžiam akceleratorių. Na ir aišku, prastos padangos taip pat girdisi, bet galite nusipirkti geresnės, minkštesnės ir to garso turėtų nelikti. Tai ir verta pirkti antros kartos Ford Kuga. Na, tai yra neblogas šeimai, nedideliai šeimai skirtas SUV už pakankamai sąžiningą kainą rinkoje. Tai manau, kad apsvarstyti jį tikrai verta. Bet toje pačioje rinkoje yra daug alternatyvų, kurios, na, bent jau man yra tikrai geresnės, gali būti, kad ir jums. Bičiuliai, gerų pasirinkimų, kaip visada visiems ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitos savaitės.